rytas, tai jau yra beveik 6 ryto. Nu, tai vėl pamiegojau 5 valandas, daugiau trupučiu. Tai vakar žiūriu, nuėjau apie 20 km. Vakar buvo tokia pasivaikščiojimo diena. Ką, dabar važiuosim iki Vokietijos, dar tamsu čia visur. Noriu pasiekti Vokietiją dabar ir susirasta vieta tenai, kur reiks man keltis. Kelsis į Vokietijos salą. Tai va, tai reikia pasižiūrėti, kur ten kas. Man antrą valandą liktais keltas, dar čia liko apie 200 km. Tai plius minus panašiai dar sustosiu, dar reiks susitvarkyti labai mašiną, čia visur betvarkė. Tai važiuosim ir pasižiūrėsim, kas ten bus. Į naujus nuotykius, kaip sakant. 8 ryto išsiprausiau, persirengiau, žiauriai gerai, žiauriai. Tas dušas tai tikrai atgaivina, nes jau taip mygdė, kažkaip per visą savaitę buvo ganėtinai mažai ir miego. Tai buvo vėl sudėtinga vairuoti šiek tiek, bet nieko. Tai va, einam, kelsim blogelį, įdėsim link Vokietijos toliau, dar esu Danijoje vis dar. Bet nenoriu iš čia išvažiuoti, iš tikrųjų Danija labai patiko, šiaip ketinu grįžti, manau, čia su dviračiu kelionę reiktų pasidaryti. Kažkada arba vėl su mašina, bet matysim. Manau, Danija labai puikiai šalis su dviračiu, tai tikrai norėtųsi grįžti, nes dar yra daug nepamatytų dalykų. Svarbiausių savo aplankiau, bet dar yra tikrai daug visko. Bet užtenka pabūti ir su mašina, kad susidarytum įspūdį, kadangi važiuoju tikrai didelis atstumas, sutinku daug žmonių, ta prasme bendrauju ir panašiai, tai tiesiog gal visko nenufilmuoju arba nufilmuoju, bet neįkeliu, dar ir būna taip, tai praktiškai aš įkeliu viso filmavimo, tai tik tai kokį 60%, kur montuoju. Nu va, Vokietija, siena. Dar 2 valandas iki kelto, bet dar man reikia į paštą, tai susigalvau, kad dabar reikia nuvažiuoti, pasižiūrėsim, dirbs, nedirbs, kaip čia kas. Kai buvau to Nürburgringo trasoje, nupirkau lipdukų ir reikia nusiųsti Lietuvą, tai jeigu jau dabar į salą nuvažiuosiu, aš pato nežinau, kada aš išsiųsiu. Tai noriu dabar tą padaryti ir tada jau važiuosim žiūrėti, kur ten važiuot, net nežinau nieko, tai pasilikau laiko dar paieškom. Čia toks kurortinis šiaip miestelis dabar, Dagebūl, Vokietijoje. Šiaip nedaug kas žino apie šią vietą šiaurės Vokietijos, bet čia realiai yra nemažai kurortų. Tai va, tai manau, nemažai žmonių, kas žino apie šitą vietą, tai renkasi šitą vietą, kadangi čia tiesiog mažiau žmonių. Ir jeigu palsėtų nori, tai kam tau važiuoti ten, kur daug žmonių. Kadangi toks oras ir nelabai kas čia matas, bet čia turėtų būti baisiai gražu, čia kaip Palanga. Buvau informacijoje, paklausiau, kur čia paštas, tai sakė, čia tiesiog paprastiem laiškam, tiem lipdukam ne. Ir yra kitas miestelis, bet jis man biškelį nepakeliui. Ir sakė, kad mano saloje yra, kaip pasakyti, paštas, bet man atrodo, toj saloje bus brangu išsiūs, bet nu okei. Tai manau, dabar galim važiuoti link kelto, pasižiūrėsim, kur ten reik važiuoti. Jo, čia visai gražu, gražu. O šiaip šita vieta vadinasi... Tuoj parodysiu, kur aš čia esu. O čia. Realiai. Ir mano sala yra čia, kur aš dabar važiuoju. Tai čia yra praktiškai šiaurinė Vokietijos dalis. Ir čia yra daug, daug salelių. Tai turėsim ką veikti. Turėsim ką veikti. Įdomu, kokie orai bus visą mėnesį ateinant ir panašiai. Bet va, salelių pilna, kiek tik nori. Va šitą, žinau, rekomenduojama aplankyti irgi. Aš būsiu šitoj, bet čia visokiausių, tai reikės pasikalbėti su vokiečiais, pasikalbėti su vietiniais, išsiaiškinti nemažai dalykų ir pabandyti išnaršyti šitas saleles. Tai va, tai jo, matysim, kaip čia kas bus. O vėliau, reiks pervažiuoti visą Vokietiją. Niekad nesikėliau su keltu ir dar mašina, tai bus įdomi patirtis, manau. Šiaip brangiai kainavo 126 eurus, pirmyn atgal, tai vieną pusę va dabar, tai visai nemažai kainuoja keltas būtent čia, nežinau kaip kitur. O, kokie vaizdeliai. Uup.
būtų šilta, tai būtų gerai. Nu, įdomu, įdomu. Žodžiu, sakė, va, į 8 dabar važiuot. Ten kiti dar laukia. Ir šiaip mano laikas antrai, dabar, va, pirmą, man atrodo, važiuos mašinas, bet jeigu bus vietų, tai mane įleis. Tai, bet pirmą turiu suleist kitas mašinas, tai dabar tiesiog laukti reikės. Tai va, bilietukas. Hupo. Ateina savo, už 12 km vos ne 7 eurų, tai, nu, aišku, aš su mašina važiuoju. Galėjau važiuoti be mašinos, bet su mašina. Šiaip va, nusipirkau čipsų, pastaruoju metu jų visiškai nevalgiau, šiaip dažnai valgau, tikrai dažnai. Ir galim atsidaryti šiandien, kol laukiam. O, ateina žmogeliukas. O, vaikyti, važiuojam. Uiii, leido mane anksčiau valandą. Labai gerai, labai gerai. Nu, va, prisiparkavau, motos po dešinę, lyja. Nu jo, net 4 aukštai. Ai, nu pasižiūrėsim, kaip čia viskas atrodo. Bus labiausiai prikolas, jeigu jinai neužsikurs, kai reikės jau išvažiuoti šitą keltą. O su šitą mašiną gali tai būti labiausiai, kai nereikia. Va, dabar esu čionai ir va, plauksim va čia. Ir vaizdai tokie baisus. Parvaro. Nu, mes irgi jau judam. Galim eiti viršų. Opa. Nieko nėra. Išvestų saulę ir labiau matytųsi viskas per kamerą. Parodyčiau šiek tiek, išsiduočiau, ką esu suplanavus. Bet dabar tai ne. Palauksim saulės tada. Tada labiau matysis viskas. Šiaip greitai mes plaukiam. Jau savelė matas, paklaudimėjai, visi kita. Bus įdomu. Čia viena populiariausių Vokietijos salų, jeigu ne populiariausių, man atrodo. Nieko nesimato. Kažkas jau kažkur atsitrenka. Su durelėm tikriausiai. Nu va, atvažiavom. Rodo dar 10 km. Važiuojam. Geras. Smagi patirtis. Šiaip gana greitai. Gal kokias 10 minučių papraplaukiam. Kol kas būsiu čionai, šitoj saloj. Apie 2 mėnesius, manau. Jeigu nieks nesikyčia ilgiau, nemanau, anksčiau visko gali būt. Tai reikti dabar iš tikrųjų pirmas dalykas. Išplauti, išsirpti mašiną, susitvarkyti visus daiktus dar šiandien ryt. Pasižiūrėsim, kaip čia viskas bus, parodysiu. Kur aš atvažiavau? Bus, kad čia tyrinėt, žinokit. Ojei, sala. Sala, čia miestas, didmestis, žinokit.